Vakar sutikau drąsų labai kiškį, kuris visai nebijojo manęs, kas labai mane nustebino. O šiaip gyvybės labai mažai dabar. Matyt, vaikus, kas atsigadė, kas atsivedinėjo, tai išsislapstė po giliausius kampus. Šiandien šerdų būrio užsiroviau. Senai matyti draugeliai. Bet mažiukų irgi dar nemačiau. Va, koks sėdi savo drąsus ir nieko šiandien apsibijo. Atlepausis. Žvairys žiūri savo ir pofik. Dar sako, jie bailiai paskutiniai. Surodo neįvelnimą, pripozavo, prifotkinam. Žiūri savo ir dzin.